Sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Antanas ir šiandieną darome naują video, yes, yes! Taigi darome challenge'ą, Bean Boozled Challenge. Žinau, šitas challenge'as yra labai senas kaip mano šita tapkė, bet šitą vat daiktą turiu metus laiko namuose, jisai mano spindelį pragulėjo, realiai šiandieną atsikėliau, sakau, why not, tu manim svečiuose šiandieną ateis man padėti šį challenge'ą padaryti. Odeta, čia susipažinkit, yra Odeta, pasakyk labas. Labas, labas. Realiai aš prisipažinsiu, nesu, kiek jis jau metų yra šitas challenge'as, aš nesu pabandęs paragaus šitos pupelės, tai esi ragaus? Ne, nesu. Aš irgi nesu ragaus, rimtai, atvirai sakau, nesu ragaus šitos pupelės. Dainiukai, norėsi išbandyti pupelės? Ne, nori tų pupelių. Nu, aš žinau, kad taip yra. A ne? Ei, katinė, ką darai? Taigi, pupelių yra įvairių skonių, ta prasme, vienos yra skanios, kitos neskanios. Pavyzdžiui, mėlynos pupelės, viena pupelė yra pastos skonio, o kita yra mėlynių skonio. Ar tu esi pasiruošus? Tai žinoma. Surik. Kie, aš esu pasiruošus. Tu pasiruošus šitam galui. Nu, gerai. Ai, va, ir mum iškrito, okei, mum iškrito juoda pupelė. Tai gali būti pupelės skonio arba šuns ėdalo, arba šokoladinio pudingo. Tikiuosi tau šuns ėdalas. Nu, davai, va, nu. Šuns ėdalo, man ne. Ne? Ne. Šokoladas, jei. Bambastu spinning. Ir dabar oranžinė ta pupelė, va šita. Žodžiu, šita pupelė gali būti persikų skonio, arba kaip jis tai barf yra, nu, tipo, tokios atlikos, aš manau. Man atrodo, kad tos atlikos visokios. Apa, gerai, 1, 2, 3. Aš laimės kūdikis, persikai. Arba aš nejaučiu persikų, arba aš vėl ne tą paėmiau. Bet tikrai ne persikų, tai jaučiu ne tą, bet... Bet šitas netoks prastas. Šitas visai skonus. Saldainis kaip saldainis. Rainiukai, suk. Gerai, mum išėjo žalis. Žalis, rainiukai, ačiū už tavo pagalbą. Čia arba žolės skonis, arba citrinų skonis. Man vėl žolė! Gerai žolė! Ar ir taip? 3 iš 3 vėl ne tas! Žiūrėjau, žolė nėra tokia neskani. Davai, tu... Mėlinas? Mėlinas. A, mėlinas. Dantų pasta arba mėlynės. Gerai žiūrėtas. Nu davai mėlynės. Nu davai. 3, 2, 1. Pasta. Dantų pasta man irgi. Grinai vaikystė primint tą, kai aš valgydavau dantų pasta. Bet tai čia nevaikiška? Aš visokią valgydavau. Aš tai tik vaikiška. Valgydavau. Kaškių skonio ten būdavau. Jo. Ir dabar žalės, bet su tais tokiais taškiukais. Gerai. Šitas, man atrodo, vienas iš neskaniausių šiaip atrodo realiai, nes gali būti arba snarglio skonio, arba gali būti kriaušio skonio. Nu, davai. Jeigu aš žinočiau, tai nebūtų taip baigtų. Nu, gerai, 3, 2, 1, bandu. Man pasta visko užgožė, nesuprantu. Aš irgi nesuprantu. Bet kaip ir ne... Ne kriaušios. Bet nesnarglis. Aš negriaušęs, aš negriaušęs, aš tą paėdėjau. Ne, man jis negriaušęs. Va šitas pats neskaniausias. Tikrai, kad neskanu. Skaniau? Oho. Siau rožinė, ne? Taip. Tai gerai, gali būti arba smirdančių koinių. Arba tutti frutti, kas tas tutti frutti, nežinau. Nu va, tutti frutti. Čia kaip huba buba. Aš nežinau. Nu žodžiu, kažkoks tutti frutti. Bandom, žodžiu. Bandom. Sėkmės tau. Tau, tai tau. Jūs, pasisekė. Man irgi. Pasisekė. Tutti frutti. Tutti frutti, nežinau, kas tas tutti frutti, bet žodžiu pasisekė. Bet skanu. Bet visai neblogas. Balti gali būti vaikų, kur už pakaliukus šluostų. Pudra. Ne, ne pudra. Vaikų servetėlė arba kokosas. Sėkmės. Iš vienas. Grinai! Vaikiško servetė. Irgi, ne? Koks neskanu. Grinai primena, kai pažinu į netuliką, ne, kažkas yra tik pakeitę. Sušvinkės kiaušinis arba sviesto popkornas. Sviesto popkornas.
Nu, sviestiniai popkornai būna. Sviesto popkornai. Taip, sviestiniai popkornai. Gerai, aš šitą jėmu. Nu jo, aš šitą nusižiūrėjau. Palauk. Gerai, 3, 2, 1. O, kiaušinė! Koks neskanus. Koks neskanus. Šitas dar šlikštesnis už tą snarglį. Nu, taip, o, tau popkornai. Jo. Tai va, čia užbaigsim šitą video, tikiuosi patiko, iš tikrųjų išbandėm šitas pupelės, nesam to darę, suprasme, aš tai nesu bandę šitų pupelių niekada, dabar va pirmą sykį. Su jumis buvau aš Antanas ir Odeta, ir mes sakome jums iki greito, iki. Odeta, davai padaryk challenge, davai 5 pupelės iš karto, belė kokias skonė. Greičiau! Nu šalta! Nu greičiau! Nu davai, ir kaip, skonis. Geras. Palauk, aš dar nesugrįčiau. Mėgauki skonių. Turi mėgauti skonių. Šunų maistas. Servetėlių nejauti dar. Ne. Nejauti servetėlių. Šunų maistas visko užgožė. Nėra snarglių. Nėra. Taip, bent jau gerai. Yeah, and I think I got one.